Pradžios knyga yra sudaryta iš dviejų pagrindinių dalių. Pirmoji dalis prasideda rojaus sode, kur stebėjome žmonijos nuopolį į susinaikinimą, o pasibaigia su Babelio bokštu, kur maištinga žmonija yra Dievo išsklaidoma. Antroji pradžios knygos dalis susitelkia ties viena šeima. O pačiame viduryje yra istorija, kuri sujungia abi pradžios knygos dalis, bei padeda mums suprasti, apie ką visa ši knyga. Kaip prieiname nuo Babelio bokšto iki šios istorijos čia viduryje? Po žmonijos išsklaidimo prie Babelio bokšto yra visa genealogija, kuri tęsiasi vieną gentimi iki vyruko vardu Abraomas. Jūs tikriausiai žinote jį kaip Abraomą. Dievas pradeda dalyti įvairius pažadus Abraomui. Jis palaimins ir Abraomas turės daugybę palikuonių. Dievas kalba, jog per Abraomą ir jo šeimą visos žemės tautos suras Dievo palaiminimą. Taigi Dievas stengiasi sugražinti žmoniją į rojaus sodo gerumą, į pradinį savo planą pasaulyje. Tai lyg Dievo išgelbėjimo planas žmonijai. Štai kodėl visa likusi pradžios knyga yra apie vieną šeimą. Čia matome Abraomą, jo sūnų Izaoką, kuris turi sūnų vardu Jokūbas, o Jokūbas turi 12 sūnų. Kiekvienai kartai Dievas atnaujina savo pažadą palaiminti juos ir visas tautas per juos. Dėl šio pažado išgelbėti pasaulį per šią šeimą, gana lengva skaityti šias istorijas lyg pavyzdžius, kaip būti geru žmogumi. Bet iš tiesų, daugelyje dalių ši šeima yra visiškai nepavyzdinga. Pavyzdžiui, sugrįžkime prie Abraomo. Visa istorija yra apie tai, kaip Dievas suteikė jam ir jo žmonai Sarai šeimą, bet du kartus jis perleidžia Sarą dviem skirtingiems vyrams, neigdamas, jog ji iš viso yra jo žmona. Tuomet Sara pasidaro nekantri ir nori kuo greičiau susilaukti sūnaus, taigi ji priverčia Abraomą permiegoti su savo tarnaite, o tai sukelia daug kitų problemų šeimoje. Taigi galiausiai jie pasensta ir panašu, jog nebėra jokios galimybės jiems susilaukti savo vaikų. Tačiau tuomet stebuklingai jie susilaukia Izaoko. Izaokas turi du sūnus, Ezavą ir Jokūbą. Atrodo, kad viskas klostosi gana gerai, bet Jokūbas, jaunesnysis brolis, nori šeimos palikimo, kuris priklauso Ezavui, vyresniajam broliui. Jis sukuria planą, ketindamas pavogti palikimą iš savo tėvo Izaoko, kuris yra jau senas ir aklas. Kas taip elgiasi, tai skamba siaubingai, vogti iš savo aklo tėvo. Taip, tiesiog pasisavina. Jokūbas paskui sulaukė 12 sūnų, tai didžiulė šeima. Jokūbas myli savo 11 sūnų Juozapą labiau nei kitus sūnus. Jis padovanoja jam ypatingą spalvingą svajonių apsiaustą. Dėl to broliai pradeda nekęsti Juozapą. Jie taip jo nekenčia, jog net planuoja nužudyti. Tačiau to nepadaro, o parduoda jį į vergovę Egipte. Būdamas Egipte per visą virtinę keistų įvykių, Juozapas iš kalinio tampa antruoju vadovu pagal rangą. Vėliau visas vidurio rytų regionas susiduria su maisto trūkumu, ir Juozapo broliai atkeliauja į Egiptą ieškodami maisto. Kai jie čia atvyksta, ką jie randa valdžioje? Juozapą, vaikiną, kurį jie pardavė į vergovę. Tačiau jis išgelbsti juos nuo bado ir mirties. Štai kas išėjo, Abraomo provaikaičiai pasielgė taip šlykščiai su savo broliu, bet Dievas perkeitė jų padarytą blogį į kai ką gero. Būtent tai Juozapas pasako čia, paskutinėme knygos skyriuje. Jis tarė, nors jūs ir sumanėte man piktą, Dievas pakeitė tai į gerą, leido išlaikyti daugelį žmonių. Šie žodžiai užbaigia knygą, nes iš tiesų jie apibendrina visos istorijos siunčiamą žinę. Žmonės nesiliauja rinktis blogį ir mums atrodo, taip sugadina Dievo planą. Bet Dievas nesiliauja paversti jų blogio vėl į gėrį. Ir kažkaip ši šeima bus panaudota gražinant žmoniją į rojaus būseną. Tokia tad yra pradžios knyga. Bet mes vis dar nežinome, kaip būtent Dievas panaudos šią šeimą gražinant mus atgal į rojaus būseną. Taip, bet juk tai tik pirmoji knyga, kitose Biblijos dalyse ir bus mėginama į tai atsakyti. Sveiki, aš Timas ir aš Jonas. Mes manome, jog geriausias būdas suprasti Bibliją yra pažvelgti jos bendrą siužetą, o taip pat į kiekvienos knygos sandarą atskirai. Jeigu jums įdomu, mes kuriame šiuos filmukus Portlende, Oregono valstijoje. Iš tiesų, mes dalinamės erdvę su kūrybinė agentūra pavadinimu Nuširdžiai Trumanas, kurie vaišina nemokama kava kiekvieną rytą. Taigi pasidomėkite mumis ir užsukite išgerti puodelį. Mes esame nepelno organizacija. Jeigu manote, jog mūsų filmukai yra vertingi, mes labai džiaugtumės jūsų parama. Eikite į mūsų svetainę, kur galite atsisiųsti pilnos raiškos filmukų versijas bei mokymosi gairės kiekvienam vaizdo įrašui.